judantis posvyris. Čia viskas tampa iš tikrųjų įdomu. Kaip ir Helbronas tyrinėjo savo knygoje Saulė bažnyčioje, jėzuitai ir astronomai ne tik demonstravo savo matematinius sugebėjimus, bandydami nustatyti, ar Žemė sukasi aplink Saulę ar atvirkščiai. Jie kaip apsisti tikrino, ar iš tikrųjų keičiasi Žemės kampas. Dar 2000 metų prieš mūsų erą, skirtingos kultūros, kaip mums sakoma, visai bandė tai išmatuoti. Viduramžiais buvo plačiai paplitusi nuomonė, jog kampas sviruoja aplink vidutinę vertę. Ką tai reiškia? O tai reiškia, jog nuo viduramžių laikų 23,4 laipsnio buvo vidutinė vertė. Vėliau Milankovičius darė prielaidą, kad Žemės ašies kampas keičiasi nuo 22,1 iki 24,5 laipsnio, tai yra per 41 tūkstantį metų. Ir kaip mes ką tik trumpai pademonstravome, jeigu nuolydžio kampas pasikeistų, tai abu tropikai judėtų tandeme. Kaip žinote, yra 5 pagrindinės platumų linijos. Mes turime arktinį ir antarktinį ratus, vėžio ir ožiaragio tropikus, ir viduryje turime pusiaują. Šios platumos linijos yra taip vadinamos paralelės, ir jos susijusios viena su kita. Jeigu viena iš jų persikels, tai kita judės su ja lygiai grečiai. Plokščio Žemės modelyje tai reikštų, jog šie koncentriniai spiraliniai žiedai judės paraleliai, arba arčiau, arba toliau viena nuo kitos. Jeigu kampas pasikeistų 10 laipsnių, tai jos pajudėtų arčiau pusiaujo, o jeigu pajudėtų 60 laipsnių, tuomet jos atitoltų viena nuo kitos toliau. Mažiau populiariuose ir neįvertintuose plokščio Žemės modeliuose nutiks lygiai tas pats. Tropikų ribos pasislinks arčiau arba toliau nuo pusiaujo, o taip pat pasislinks arktinė ir antarktinė linijos. Jūs galite paklausti, kodėl Milankovičius iškėlė hipotezę, kad kampas gali pasikeisti tik nuo 22,1 iki 24,5 laipsnių. Pasikeitimas tik 1,1 laipsnio, nuo 23,4 iki 24,5 ir 1,3 laipsnio, nuo 23,4 iki 22,1. Tai bendrai paėmus yra gana mažas svyravimas. Kodėl posvyriui visam laikui negrįžti prie nulio, arba pilnų 90 laipsnių jų modelyje? Prieš mum perinant prie teorijos greitai pažvelkime, ką Wikipedia mum pasakoja apie šį poslinkį. O ji tvirtina, kad vėžio tropikas šiuo metu dreifuoja į pietus, beveik pusės lanko sekundės platumos arba 15 metrų greičiu per metus. To rezultate maždaug vidutiniškai tropiniai ratai pajuda link pusiaujo, o poliariniai ratai pajuda link polių 15 metrų per metus. Jei tropikai dabar pasislenka pusę lanko sekundės platumos per metus, kiek laiko užtruks pamatyti kokį nors reikšmingą pokytį? Taip pat kaip laikrodis dalina valandas į minutes, o minutes į sekundės, vieną platumos laipsnį galima padalinti į lanko minutes ir lanko sekundės. 60 lanko sekundžių tai lankinė minutė, o 60 lanko minučių tai vienas laipsnis. Taip pat kaip valandoje yra 3600 sekundžių, taip ir viename laipsnyje yra 3600 lanko sekundžių, jeigu esamas posvyrio pasikeitimo greitis yra viena lanko sekundė per metus. Tada padauginus 2 iš 3600, mes gausime apytikslį suapvalinimą, tai yra 7200 metų, kad pasikeistų posvyris vieną laipsnį. O, tai tikrai ilgas laikas. 100 kartų lėčiau nei per lygiadienių precesiją, kai nejudančios žvaigždės pasislenka iš savo fiksuotų padėčių vienu laipsniu per 72 metus. Šis greitis, pusė lanko sekundės, taip pat sutampa su astronomų surinktų duomenų analize nuo 1700 iki 1800 periode. Jeigu Milankovičius teisus, po 7200 metų posvyris pasikeis nuo 23,4 laipsnio iki 22,4 laipsnio ir jis toliau keisis dar keletą šimtmečių prieš tai, kai apsisuks ir pradės judėti į kitą pusę. Ir dabar aš žinau, ką jūs norite pasakyti. Jie melagiai.
Kaip mes sužinosime, kad posvyris sviruoja tarp 22,1 ir 24,5 laipsnio? Jis gali ir peržengti 22,1 laipsnio ribą. Jie mums taip pat melavo apie tikrąją istoriją. Taigi, kaip mes galime pasitikėti šiais duomenimis apie posvyrį? Praeityje posvyris galėjo būti absoliučiai bet koks. Ir aš sutinku su tuo, kad jie didžiuliai melagiai. Problema su šviesuliais, dangaus kūnais virš mūsų, dangiškų laikrodžių. Esmė yra, kad pasikeitimai vyksta labai lėtai. Vidutiniškai gyvename apie 70 metų. Judėjimai virš mūsų gali greitėti, lėtėti, keisti kursą, pilnai sustoti. Ir mes apie tai nesužinosime. Ypač jei istoriniai duomenys yra melagingi. Kaip savo įžangoje teigia Hilbronas, savo 66 citatoje, viena iš senųjų žodžio reikšmių – matematizacija – turi būti naudojamas kaip burtas. Mes turėsime laiko pasireikšti mūsų vaizduotei, bet prieš tai leiskite supažindinti jūs su Džordžo Dodvelo darbu. 1934 metais australų astronomas Džordžas Dodvelas atkreipė dėmesį į ekliptikos posvyrį. Jo tyrimai truko daugybę metų, bet taip ir nebuvo paskelbti jam gyvam esant. Savo įvairių senovinių astronominių ir Saulės observatorijų tyrinėjimuose, o taip pat senovės žmonių surinktais duomenimis apie posvyrio kampo pasikeitimą, Dodvelas aptiko, kad istoriniai duomenys, kurie datuojami nuo 2000 metų prieš mūsų erą, skyrėsi nuo šiuolaikinio vidutinio greičio pusę lanko sekundės kas metus ir gana reikšmingai. Dodvelas surinko visus istorinius poslinkio kitimo skaičiavimus, detaliai juos išstudijavo, tada pateikė juos šiame grafike, kurį pavadino pokrypio kreivė. Pirmas dalykas, kuris atkreipė dėmesį į Dodvelo grafike, čia jis demonstruoja, jog posvyris 2000 metų iki mūsų eros buvo 25,1 laipsnio. O tai jau viršė Milankovičiaus ribą 24,5 laipsnio. Dodvelas taip pat parodė, be to, kad mažėja per amžius posvyris iki šiandieninių 23,4 laipsnio, susiformavo labai pažįstamas vaizdas. Štai jis. Ir ši kreivė, kaip jis teigia, yra atsistatymo kreivė. Ką tai reiškia? Posvyris padidėjo nuo 25,1 laipsnio nuo 2000 metų prieš mūsų erą iki šiandieninių 23,4 laipsnio ir patyrė eilę svyravimų. Čia tai vaizduojama šia sinusoidinė banga. Judant amžiui, posvyris šiek tiek mažės, o vėliau atgal didės. Jis sviruos. Ir tai labai svarbu. Jeigu įsižiūrėsite, galima pamatyti, kad bėgant amžiams, kiekviena sekanti banga mažėja. Šie maksimumai ir minimumai kartojasi 3 kartus, bet kas kartą, kai jie mažėja, tai yra dėsninga. Ši kreivė, kaip tvirtina Dodvelas, vadinasi atstatymo kreivė. Tai reiškia, jog nuo tada posvyris laipsniais ir mažėjo nuo 2000 metų prieš mūsų erą iki šių dienų. Šie sviravimai vaizdžiai parodo, kad tai faktiškai nurimsta, Dodvelas tvirtina, kad tai rodo atsistatymo žingsnį nuo stipraus sutrikimo iki vidutinio sviravimo, iki pusiausvyros pasiekimo maždaug 19 amžiuje. Čia Dodvelo tyrimas reiškia, kad priešingai nei priimta Milankovičio teorija, posvyrio pasikeitimas iš tikro gali būti stabilizuojančiu efektu. Ir tai vyksta po kažkokių rimtų sukrėtimų. Dodvelas priėjo prie išvados, jog tuo sukrėtimu buvo didysis potvinis. Ir tai labai įdomu. Iš vienos pusės Džonas Mildonas pasakė, po žmogaus nuopolio Dievas paprašė pakreipti Saulės ašį kampu. O iš kitos pusės Dodvelas pademonstravo, kad posvyrio pasikeitimas yra bandymas atsistatyti po didžiojo tvano. Galbūt dėl to atrodo, kad mūsų Saulė negali sinchronizuoti su laiku, todėl kad didysis istorinis įvykis pakeitė jos eigą. Ir jeigu Dodvelas teisus, tai turėtų reikšti, jog tai nutiko 2000 metų prieš mūsų erą, arba maždaug 4000 metų atgal. O kas jeigu mūsų laiko skalė neteisinga? Kas jeigu jie pridėjo 1000 metų čia ir ten? Ir šis grafikas be abejo susispaustų. Ir jeigu tai tiesa, mes neišspręsime posvyrio problemos. Galų gale mes paprasti mirtingieji su trumpais gyvenimais.
Tos taip vadinamos senovinės Saulės observatorijos tikrai reikalauja tolimesnio tyrimo. Ar gali būti, jog jos yra apgaulė? Ar tiesiog perprofiliuoti objektai, kaip heliometrai katedrose? Aš noriu tau kai ką parodyti, kas atrodo gana įspūdinga. Žiūrėk. Archeoastronomija. Kaip jūs ką tik matėte, daugelis taip vadinamų praeities paminklų vis dar puikiai dera su metiniu lygiadieniu ir kitomis svarbiomis datomis. Ir prieš tai, kai jūs pradėsite jaudintis ir pradėsite tvirtinti, jog senojo pasaulio atstovai buvo tikrais visato šeimininkais ir pastatė šiuos statinius, kad jie idealiai atitiktų lygiadienius, pažvelkime į tai įdėmiau. Daktaro Džiajasiris Saranatos darbas pritraukė mano dėmesį prie kai ko, apie ką aš iš tikrųjų nebuvau susimastęs. 439 metai atgal, iki tol, kai buvo sukurtas Grigaliaus kalendorius 1582 metais, maždaug tuo pačiu metu astronomai pradėjo daryti skylės katedrose. Ir vienas pagrindinių to tikslų – tai buvo sustabdyti kalendoriaus poslinkį nuo kovo 21 lygiadienio, tarsi viskas ir tai per mažai buvo supainiota. Saulės arba tropikų metai nustatomi laiko tarpu, kurio reikia Saulei nukeliauti nuo vieno pavasario lygiadienio iki kito pavasario lygiadienio. Sideriniai metai sudaro 365,2422 dienos. Žvaigždžių metai tai laikas būtina Saulei, kad jie grįžtų į tą pačią padėtį nejudančių žvaigždžių atžvilgių. Saulės metai 20 minučių trumpesni už žvaigždžių metus. Ir jie mums sako, jog tai dėl lygiadienio precesijos. Nepamirškite, jog šioje teorijoje Žemė juda konuso formos trajektorija. Ir būtent dėl to čia atsiranda susikirtimo taškas tarp dangaus pusiaujo ir ekliptika, arba tai, ką mes vadiname lygiadieniu. Manoma, kad ji juda atgal arba į vakarus, vieno laipsnio greičiu kas 72 metus. Jeigu Saulė atsilieka po 20 minučių per metus, tai reiškia, jog jie atsilieka po 24 valandas per parą, per kiekvienus 72 metus. Pasak Saranatos, Grigaliaus kalendoriuje atogražų lygiadienio diena nesikeičia ir pavasario lygiadienį šiame kalendoriuje visuomet patenka į kovo 21 dieną.
arba nuo kovo 20 iki kovo 21 dienos. Pagal precesijos teoriją, ši data turėjo pasislinkti 5,9 dienos nuo Grigaliaus kalendoriaus įvedimo prieš 430 metų, bet pasirodo, jog tai vyksta tą pačią dieną. Šie statiniai neturi sutapti su šiandienos lygiadienio kovo 21 diena. Jeigu jie būtų pastatyti šimtus, jei ne tūkstančius metų atgal, kad galėtų atitikti jų laiko lygiadienio datą. Žmonės su praplautomis smegenimis būtinai rėks. Taip yra todėl, kad Grigaliaus kalendorius sukurtas tokiu būdu, kad kovo lygiadienis iš esmės liktų nepakitęs, plius minus diena ar dvi. Bet vienintelė korekcija, kuri yra kalendoriuje, yra susijusi su keliamaisiais metais. Ir jūs negalite man pasakyti, kad šie statiniai sutampa būtent tą dieną, nes kalendorius skaičiuoja keliamosius metus kas ketveri metai. Jeigu ši majų piramidė būtų buvusi pastatyta daugiau nei prieš tūkstantį metų, tuomet kalendorinė lygiadienio diena turėjo pasislinkti 13,8 dienos ir gyvatės šešėlis neturėtų pasirodyti kovo mėnesį. Jeigu Angkor Vatas pastatytas prieš 900 metų, tuomet data turėjo pasistumti 12,5 dienos. O kaip dėl Abu Simbelio šventyklos? Kasmet vasario ir spalio 22 dienomis šią salę apšviečia saulė, karaliaus Ramzio gimtadienio ir karūnavimo garbei. Šios datos nesutampa su lygiadieniu. Ir visgi, jos vis dar šiandien sutampa su statiniais, kurie tariamai išlaikė šį suderinimą per tūkstantį metų. Ta patį mes matome čia, Newgrange. Tai statinys, kuriam spėjama 5000 metų, bet metai iš metų. Jis ir toliau sutampa su žiemos saulėgrįžos data. Ši data turėjo persikelti 69 dienomis. Jeigu Stonehenge'as būtų pastatytas 4000 metų atgal, tuomet vasaros saulėgrįžos kalendorinė diena turėjo persikelti 55 dienomis. Vadinasi, tai turėtų įvykti balandį. Tik pagalvokit, visi šie išlyginimai tai Grigaliaus kalendoriaus darbas. Absurdas. Štai kas tai. Vienintelis protingas to paaiškinimas, kad Žemė ir Saulė yra susiję išlyginime ir kad yra visiškas precesijos nebuvimas arba judėjimas Žemės atžvilgiu. Ir iš tiesų nuostabu, kai mūsų du oponentai, jų istorija ir heliocentrizmas, bejėgiškai patenka į aklavietę. Ponas Tysonas ir ponas Koksas nori, kad jūs patikėtumėte, jog mūsų karalystė yra ne tik besisukanti sferinė masė aplink milžinišką saulę, kuri sėdi nejudėdama už milijonų mylių nuo mūsų. Jie taip pat nori, kad jūs patikėtumėte, kad ši sferinė masė, pasvirusi savo ašimi, svyruoja ir precesuoja, ir visą tą laiką nei vienas iš mūsų jutimų nejaučia to judėjimo. Kaip senovės statiniai, taip ir Grigaliaus kalendorius įrodo ašies precesijos nebuvimą. Jie įrodo, jog Žemė ir Saulė yra tarpusavyje susiję išlyginime. Ir būtent Saulė juda fiksuotų žvaigždžių atžvilgiu. Mes turime pseudo archeologus ir pseudo istorikus, tokius kaip Jonas Jenkinsas ir Grehamas Hancockas, kurie bando pataisyti padarytą žalą. Jei didžioji piramidė ir Angkor Vatas turi astronominį išdėstymą, tai pagal Hancocką reiškia, kad jie turėtų būti pastatyti daugiau nei prieš 20 tūkstančių metų, pagal Žemės precesiją. Jenkinsas pareiškė, jog kai kurie iš jų statinių ir jų astronominė orientacija reiškia, kad jie buvo pastatyti kaip precesiniai laikrodžiai su žadintuvu, kuris nustatytas 21 amžiui. Taip, teisingai. Tai vienas kada nors padarytų kvailiausių pareiškimų. Žemė nejuda, tai šviesuliai turi judėti. Ir štai, ar meluoja astronomai, ar meluoja istorikai, bet pas juos beviltiška padėtis. Tai šachas ir matas. Problema štai kame yra. Ant kiek yra suklastoti tokie statiniai kaip Stonehenge'as, piramidės, Angkor Vatas ir Abu Simbelio šventyklo. Galų gale mes turime jų kilnojimo įrodymus. Tokių statinių kaip Stonehenge'as ir Abu Simbelio. Ar žinote, kad Angkor Vat buvo tariamai atrastas iš naujo vakarų 1860 metais. Kam to vėl prireikė? Ar žinote, jog Angkor Vatas buvo vėl idealiai atkurtas kolonijinėms pasaulio parodoms Marselyje ir Paryžiuje 20-ojo amžiaus pradžioje? Tai yra praėjus 60 metų po jo antrojo atradimo. Kiek metų kai kuriems iš jų statinių, ypač tiems, kurie išlyginti su saule? Ar žinote, jog daugelis obeliskų
taip pat funkcionavo kaip milžiniški gnomonai. Netgi pačios didingiausios piramidės, kaip rašė Dodvelas, praktiniais tikslais buvo naudojamos kaip gnomonai. Ar žinote, iš kur jie sėmėsi įkvėpimo, kuriant obeliską Saint-Sulpice, senovės Romoje? Kaip byloja legenda, Augustas pastatė obeliską, pavogtą iš Egipto, ir panaudojo jį kaip gigantišką saulės laikrodį, kad išreikšti savo valdžią ir didybę. Šiandien iš didelio Augusto laikrodžio nieko neliko, išskyrus obeliskas, kuris dabar yra perstatytas iš jo pirminės vietos. Ar žinote, kiek iš jų statinių buvo pakeisti, perkelti, sugriauti, perprojektuoti ir perprofiliuoti? Jūs kada nors buvote ekskursijose katedrose Europoje ir gal paskaičiavote visus juose prietaisus, kurie fiksuoja saulės judėjimą? Kodėl ir kam? Kodėl daugelyje miestų visame pasaulyje yra gigantiški obeliskai? Ir aš žinau, kaip jūs atsakysite. Tai todėl, kad senojo pasaulio gyventojai buvo tikrieji visato šeimininkai ir statė visus savo statinius pagal šviesulius danguje. Ir vėl, tai fantastiška mintis, bet daugelis iš mūsų pateko į spastus, nepakankamai įvertinę perprofiliavimą. Padarykime trumpas išvadas ir pažiūrėkime, ką mes turime šiuo momentu. Pirma, mūsų saulės laikas nesutampa su mūsų laikrodžiu, ir pirmoje eilėje tai susiję su jos metinės kelionės posvyriu. Antra, viduramžiais ir iki 19 amžiaus jėzuitai organizavo ir finansavo didžiulius darbus sekti saulės judėjimą ir jos kampo pasikeitimą. Taip buvo perprofiliuota daugybė statinių. Grigaliaus kalendorius taip pat buvo sukurtas šiuo laiko periodu. Trečia, nei vienas heliocentrinio ir teorinio Milanchovičiaus modelio aspektų negali tinkamu būdu paaiškinti, kodėl Saulė turi 23,4 laipsnio pokrypį. Ketvirta, Dodvelo analizė rodo, kad Saulės kampo poslinkis rodo atsistatymo dėsningumą po daug didesnio išsiderinimo praeityje. Penkta, dauguma iš taip vadinamų senovės statinių suderinti su šviesuliais, ypač su Saule. Dauguma šių statinių originalumas kelia įtarimų. O dabar užduokime teorinį klausimą. Ar gali būti, jog praeityje įvyko stiprus sukrėtimas, kuris padarė įtaką mūsų Saulei? Ir tai sukėlė senojo pasaulio išnykimą. O tie, kas liko, perprofiliavo šiuos statinius, kad nustatyti Saulės statusą ir tokiu būdu susipažinti su nauju Žemės modeliu bei visata. O dabar eikime šiek tiek toliau ir užduokime daug platesnį teorinį klausimą. Kas jeigu, kaip ir visose šalyse, senajam pasaulyje atsirado įtampa ir kilo karas, o šis karas baigėsi baisiu sukrėtimu, kuris pakeitė Saulės elgesį, ir to pasekoje išnyko daugybė žmonių. Nejau kažkokia grupė žmonių užkariavo senąjį pasaulį ir to pasekoje pradėjo garbinti Saulę? Ha, aš kalbu kaip konspiracijos teorijos šalininkas. Gali būti, viskas, ką mes galime padaryti, tai tik tai spėlioti. Bet ar kada nors atkreipite dėmesį į neabejotiną Saulės garbinimo paplitimą visame pasaulyje ir tam skaičiui 666? Jeigu iš 90 laipsnių atimsime 23,4, tuomet gausime 66,6 laipsnio. Ar gali būti, jog šio skaičiaus kilmė kilusi iš Saulės, o jos metinė trajektorija ir ribos istoriškai tęstis iki 90 laipsnių? Žinoma, sezonų kaita nebūtų tokia dramatiška, bet kas, jei mūsų karalystė daug didesnė nei mes žinome? Iš viso, kas yra poliai? Kas garbina Saulę ir kas yra šviesa? Ar garbino Saulę visos būsios kultūros, o gal nutiko dar kažkas? Ką reiškia perėjimas iš tamsos į šviesą? Kodėl Jėzus paprašė Dievo sustabdyti Saulę? Kas rašo istoriją? Kas perrašo, perprofiliuoja, nusisavina ir naikina istoriją? Nugalėtojai. Neverta neįvertinti perprofiliavimo. Ir štai dar vienas paskutinis klausimas. Ir jis taps vienas iš mūsų tyrinėjimų instrumentų. Nuo šio momento visas mūsų gyvenimas buvo suformuotas melagingos heliocentrinės kosmologijos. Mūsų laiko skaičiavimo metodai savo esmė yra heliocentriniai. Kas jeigu mūsų visa istorija buvo perrašyta ir pritaikyta
į heliocentrinę. Kas už viso to slypi? Kas iš tikrųjų sukūrė šiuos laikrodžius? Tie patys, kurie pastatė katedras ir perprofiliavo juos saulės garbei. Įdėmiau žvelkite į savo kasdienį gyvenimą. Mes tik pradėjome tyrinėti mūsų pagrindinį raktą. Ir kaip matote, tai priverčia protą tiksėti. Tai davė mums laiko rėmus. Darbas katedrose su heliometrais ir Grigaliaus kalendorius prasideda 16 amžiuje. Šis periodas gavo Renesanso pavadinimą. Jūs žinote, ką reiškia šis žodis. Tai yra atgimimas. Atsirasti iš naujo, prisikelti, atgimti. Taigi, kas atgimė? Aš manau, mums reikia palikti šią baisią vietą ir keliauti toliau ieškoti kito rakto. Aš žinau žmogų, kuris jį laiko ir žinau, kur jį rast. Jis mūsų laukė. Bet aš bijau, kad mes pavėluosime. Mes turėsime vėliau keliauti į Sibirą. Mes praleidome savo galimybių langą. Dabar mes turime atidaryti šias duris. Nes mes negalime tęsti, kol nepradėsime suvokti stulbinančio sudėtingumo, kaip stipriai jie viską pakeitė per paskutinius 400-500 metų. Daugelis neįvertino, kaip stipriai pasikeitė mūsų istorija ir kaip buvo perprofiliuoti paminklai ir mūsų praeities statiniai. Palauk, tu turi klausimą. Jei šie statiniai vis dar sutampa su lygiadienio kovo 21 diena, tai rodo, kad Žemė ir Saulė yra tarpusavyje susiję? Taip, teisingai. Tuomet kaip magnetinis polius gali judėti šiame modelyje? Kaip tu pasakei? Tai puikus klausimas naujos informacijos šviesoje. Pirmas tendencijos pavyzdys, kuris tikrai tęsis mums progresuojant. Jūs pastebėsite, kai mes pradėsime atidarinėti duris, mes taip pat galime atverti daug skardinių su kirminais. Jūs atėjote kiek per anksti. Čia iš pagrindų kažkas praleista. Egzistuoja dalykas, kuris yra niekas, bet visgi jis turi vardą. Ar kada nors galvojate apie žodį zenitas? Vidurdienis. Tai vienas gražiausių žodžių pasaulyje. Angliškai tai palindrom. Žodis skaitomas vienodai abiejomis kryptimis. Bet ar kada įsivaizdavote, kad tai yra kasdienis saulės kelias? Iš dviejų pusių tai atrodo kaip dvi durys. Saulė pasirodo rytuose ir tęsia savo kelionį į vakarus. Netaip seniai mes klausėme, kasgi po velniais nutiko Žemėje. Ryški nubudimo šviesa buvo kaip saulės pasirodymas, kuri artėjo prie zenito, ir mūsų kelionė buvo kaip nušvitimas. Bet Ikaras pakilo per arti saulės ir buvo išmestas atgal. Maždaug tuo metu mes vykstame ten. Mes priartėjome prie kulminacijos ir artėja nusileidimas į tamsą. Kai mes pratęsime, tu suprasi apie ką aš. Prašau atleiskite man. Aš turėjau papasakoti istoriją būtent tokiu būdu, kad atverti jų akis. Negalėjau padaryti to kitaip. Dabar aš pristačiau bendrą koncepciją. Kaip dėl mūsų paslėptos istorijos, taip ir nuslėptos kosmologijos. Jūs dabar pabudote. Kadangi mes tęsėme raktų paiešką, daugelis iš to, ką mes peržiūrėjome, į tai reikia pažvelgti kritiškiau. Taip bus geriau. Geriau demaskuoti save, nei trypti kitus. Nors dar ir nelaikas, jūs teisūs. Mūsų pagrindinis raktas nutiesė mums kelią, kad kritiškai pažvelgtume į saulės kelią virš mūsų. Saulė nejuda tokiu būdu ratu, nes plokščios Žemės modelis atspindi visas kosmologijas, nepriklausomai nuo to, ar išeina iš rikiuotės fiziniai, išgaubti, azimutiniai ar plokšti mechanizmai, dinamika tarp modelio žemėlapio ir Saulės – tai problema. Mes peržiūrėsime visas kosmologijas iš arčiau, bet šiek tiek vėliau. Nesijaudinkit, mūsų du pagrindiniai personažai susitiks tinkamame taške. Kokiegi būtų mūsų kelionė be karūnos pasirodymo? O dabar mums reikia susitarti, jeigu jūs norite tęsti šią kelionę. Kai mes pradėsime atskleisti dalykus, kurie neatlaiko kritinio tyrimo arba daugiau nebeveikia, tuomet mes turėsime juos paleisti, nepriklausomai nuo to, kiek mes prie jų prisirišę, nes kitaip mes ir tempsime paskui save visą savo bagažą. Taigi, paspauskime vieni kitiems ranką. Puiku. Ak, pažiūrėkite, mūsų laivą pataisė ir mes galime judėti toliau.
Pradėkime, laikas plačiai atverti šias duris. Ir mes jau vėluojame prie labai svarbios datos. Tikėkime, kad mūsų žmogus vis dar laukia, kad galėtų duoti mums naują raktą.